how to say, I know that playoff is a little bit different than regular season game, even from my experience as a player. So it's not a problem that we in first half made a bad decision offensively. Juventus made too many deflection, they touched the ball in any narrow pass. Problem is that we didn't play defense. First quarter, just two fouls, and second quarter we didn't run back. We didn't play good transition defense. Especially we didn't defend well their transition pick and roll. And okay, Juventus is a very good team, experienced player with Gecevicius, who punish every hour mistake. And second half, we change some things defensively, and when you make some stop, it's easier to make some shots. First half we shoot two from 11, I think, 3-point shot. Trenerio komentaras apie rungtynes. Tai treneris pirmiausia paminėjo, kad atkrintamosiuose yra visai kitoks žaidimas nei reguliariame sezone. Treneris sakė, jog pirmoje mačo pusėje darėme prastus sprendimus puolime, pirmajame kelinėje didžiausia problema buvo gynyba, antrajame irgi prastai gynėmės, ypač tranzicijos gynyboje. Treneris apibendrino, kad Juventus yra gera patyrusi komanda, o antroje rungtynių pusėje pakeitus keletą dalykų gynybo iškart pavyko lengviau užpulti ir rinkti taškus puolime. Coach, what do you need to change until next match on Monday? I mean, we know each other, so Coach Kairis know about us everything. We know about them a lot, so it cannot be some big changes, but it's playoff, it's about psychology, it's about chemistry in the team. So if we keep that energy like we had in second half, I will be satisfied, doesn't matter what core will be. Treneris buvo paklaustas, ką reikėtų pakeisti iki kitų rungtynių. Treneris atsakė, jog žinome varžovus, žinau trenerį Kairį, atkrintamosios yra tas metas, kai svarbiausia reikia geros komandos chemijos ir geros energijos. Taip, apmaudu dėl pralaimėjimo, nes rungtynės pradėjome gerai. Lietkabelis nepataikė savo metimų, mes kontroliavom lentą ir turėjome šiokį tokį pranašumą ir turėjome šansą. Bet ypač skaudžiai kainavo mums trečias kelinys, jo antra pusė. Prasileidom per daug taškų ir iš vis antroji rungtynių pusėj padarėm 10 klaidų. Tai yra per daug. Norint laimėti prieš Lietkablį, reikia geriau pataikyti ir padaryti mažiau klaidų. Kalbant apie Linčo šiandien pasirodymą, kaip vertinat jo žaidimą? Ar tiesiog Alstonas buvo geresnis ir mažiau žaidė galbūt? Taip, Alstonas buvo geresnis šiandieną, Linčas prapuolė, labai pasigedome jo geresnių veiksmų. Tai kalbant apie tai, ką reikia patobulinti iki pirmadienio, kokie pagrindiniai akcentai būtų šiandien? Viską reikia tobulinti, visų pirma gynyba, vienas prieš vieną, tai yra nuo ko prasideda viskas. Negalime lengvai praleidinėti žaidėjų į baudos aikštelę, per lengvai pjausto mūsų gynybą reikia atstovėti. Ir būtent apie tas klaidas, kalbėjot, kad reikia branginti kamuolį, minėjot, kad 10 klaidų padarėt per antrą pusę, 14 taškų varžovai pelnė po klaidų. Kaip manot, kur yra pagrindinė problema dėl tų klaidų? Bet kokiu atveju tai yra susijęs su Lietkabelio intensyvumu. Jie pradėjo žaisti daug intensyviau, įspėjau komandą apie tai, sakiau, kad patiems reikia padidinti intensyvumą antroje pusėje, bet tai yra Lietkabelis, Eurocup komanda, jie turi iš ko dar paspausti ir mes su tuo nelabai gerai susitvarkime. 28 taškus sumetėt antroji pusėje, būtent Lietkabelio gynybo, kuo skiriasi tas intensyvumas ar dar kažkas buvo, ką jungia daugiau? Tiesiog jie geriau ginasi vienas prieš vieną, jie geriau eina į pagalbas, turi didesnius kūnus, neleidžia lengvai užbaigti ir taip pat mes nesumetam savo metimų, reikia bausti iš toli, jeigu nori didesnės sėkmės. Tai dabar tikite savo sirgalių palaikymo pirmadienį jau? Būtinai, labai didžiulio, kabinsimės.